Sveiki draugai, sveiki bendraminčiai. Kas tokio svarbaus įvyko ant to mūsų margo svieto? Į ką aš norėčiau atkreipti dėmesį? Ogi tai, kad Donbasą aplankė Vladimiras Putinas. Ir savo vizitu, kokią jis siunčia žinę Rusijos elitui. Mano tokia subjektyvė nuomonė, jis siunčia žinę, kad tokio varianto, koks buvo praeitais metais, kada buvo labai keistomis aplinkybėmis pradėtos derybos su Taikos partija, jis siunčia Rusijos elitui ar elitui kabutėse, kad tokio varianto tikrai nebebus. Ir kaip jie nori patys vakarai, kaip jie deklaruoja, kad visas tas konfliktas bus išspręstas matyt mūšio lauke. Ta deklaruoja ir kolektyviniai vakarai, ta deklaruoja ir mūsų Lietuvos administratoriai. O kas laimės mūšio lauke, tas ir diktos sąlygas derybose. Norėčiau priminti, kad Vladimiras Putinas išreiškė Rusijos pozicija, kad NATO turi atsitraukti iki 97 linijos. Tai yra ir iki tos linijos, kada dar Lietuva nebuvo NATO narė. Ir manau, jis laikysis to žodžio. Tas Ukrainos konfliktas tikrai nebus pabaiga. Ir pati didžiausia problema, matyt, Rusijoje yra ne ten kažkokių tai pinigų trūkumas, ne tai karinė prasme ten kažko tai trūksta. Mano įsitikinimu, didžiausia problema yra penktoji kolona. Apie tą problemą kalbėjo ir Ramzanas Kadyrovas, kada buvo Rusijoje ta mobilizacija ir kada atvykdavo į tuos punktus visiškai neekipiruoti žmonės. Ir tikrai pelnytai Ramzanas Kadyrovas piktinosi, nes tie visi klausimai priklauso federaliniai valdžiai, federalinės valdžios kompetencijai. Ir matyt, jeigu tai yra išvogimas, vagimas vidurinėje valdžios grandinėje, tai dar nėra tokia baisi situacija, vagė Rusijoje tikrai daug kas. Bet jeigu tai yra sąmoningas sabotažas, tai yra daug didesnė problema. Ta problema Ramzanas Kadyrovas viešai išsakė ir aš matau dabar tokius Rusijos federalinės valdžios žingsnius, kad jie viską keičia į gerąją pusę. Ir tas paskutinis jų nutarimas, kada jie skaitmenizavo mobilizacinius šaukimus, jeigu jiems tai prireiktų. Kada tada nebebus tokio kaip ir masinio bėgimo, koks jis buvo, nes sienos bus automatiškai uždarytos tiems vyrams, kurie gaus skaitmeninius šaukimus, o po 7 dienų netvykę į šaukimo apylinkės, jiems ten bus uždarytos kitos teisės vairuoti automobilį, parduoti nekilnojamą turtą ir daug, daug visokių teisių bus apribota. Tai galima daryti, kad Rusijos federalinė valdžia į visą tą konfliktą pradėjo žiūrėti daug, daug rimčiau. Ir Kadyrovas, ne tik Kadyrovas buvo tas toks aukštas pareigas užimantis žmogus, visiems žinomas, kuris kalbėjo apie net galimai sabotažą. Taip pat tos pačius klausimus gvildena ir Prigožinas, Vagnerio lyderis. Jis net griežčiau pasisako, jis iš vis sako, kad generalitete yra išdavikai. Ir tai tikrai labai tikėtinas dalykas. Kaip jis Prigožinas minėjo, kad išdavikai supa patį Putino, Putino patarėjai ir išdavikai Kremliuje. Matyt, jis tą virtuvę žino geriau ir jis tai įvardyja. Ir mes visi matėme, kad anksčiau buvo labai didelė trintis tarp generaliteto ir Prigožino. Jeigu Prigožino vyrai, Vagnerio grupuotės kariai užimdavo kokį tai kaimą ar kokį miestelį, Rusijos gynybos ministerija tai ignoruodavo savo pranešimuose. Dabar lyg tai situacija pagerėjo, mes iš tikro
paprasti žmonės nežinome visos informacijos, yra versijų, kad visa tai, ta trintis yra daroma net specialiai, kad užmigdyti kolektyvinius vakarus. Mes čia galime kelti įvairias versijas, bet mes matome ir analizuojame tą, ką mes žinome iš viešos informacijos. Taigi ir Ramzanas Kadyrovas kritikavo Rusijos tą operaciją ir Prigožinas reiškia, problemos yra penktoji kolona, yra pati didžiausia Rusijos problema. Sprašau. Ir aš iliustruočiau šitą teiginį labai tokiu ryškiu pavyzdžiu. Va, Rusijos vyriausybėje dirba toks Ilarionovas, jis buvo net Putino patarėjas, aš dabar tiksliai nepamenu, kokiais metais jis dirbo vyriausybėje, buvo Putino patarėjas, bet esmė, kad jis tikrai buvo aukšto rango pareigūnas, tiesiogiai bendravo su Putinu ir vėliau jis atsidūrė vakaruose, tiesiog jis perbėgo į vakarus ir šiuo metu gyvena Jungtinėse Amerikos valstijose ir dirba viename iš Amerikos globalistų analitiniame centre. Ir jūs įsivaizduokite, kokio lygio Maskvoje, Kremliuje yra penktoji kolona, jeigu toks Ilarionovas atvykęs į Vilnių, jis dalyvavo ir Rūtos Janutinės laidoje, kada jis kalbėjo Ukrainos tema, jis paberdavo tokių perliukų, kad tiesiog supranti, ant kokio lygio, kaip taip galėjo būti, kad tokio lygio žmonės supo Putiną, jis ne tai, kad yra visiškai dabar amerikiečių pusėje, jis net kritikavo patį Bideną dėl to, kad Jungtinės Amerikos valstijos daro visiškai nepakankamus žingsnius dėl taip vadinamos Ukrainos pergalės. Jis iš visos ten tokius teiginius teigia Janutienės laidoje, kad jeigu Jungtinės Amerikos valstijos norėtų, Ukraina labai laisvai galėtų laimėti karą, ją tiesiog reikėtų priimti į NATO iškart be jokių, reiškia ten kažkokių tai papildomų reikalavimų. Bet to jis teigia, kad yra taip vadinamas dagavarniakas tarp Bideno ir Putino, abiems pusėms naudingas tas vilkinimas, bet aš nesutikčiau su tą nuomonę. Čia tai yra, aš manau, tokia informacinė dezinformacija, o informacinė dezinformacija yra karo dalis. Jis Janutienės laidoje pateikė tokius skaičius, kad Jungtinės Amerikos valstijos nepakankamai duoda pinigų Ukrainai. Visos tos sumos, ką mes žinome, visa ta parama, jis sako, yra juokas. Faktiškai jokios paramos nėra. Ir jis pateikė skaičius, kad Jungtinės Amerikos valstijos antro pasaulinio karo metais pagal tuometinį valiutos kursą Anglijai davė daug daugiau pinigų kovoje prieš hitlerinę Vokietiją, negu dabar duoda Ukrainai ten ar 6 ar 7 kartus daugiau. Skaičiais tas Ilarionovas tikrai buvo pasikaustęs ir Janutienė ten plaukėjo ir bandė jam prieštarauti, bet jis ją nusodino. Kodėl aš kalbu apie Ilarionovą? Ne dėl to aš čia bandau gvildenti jo versijas, kas liečia Ukrainą, bet mintis ta, kad jis dirba Putino komandoje ir tokio plauko žmogus atsitūrė Jungtinės Amerikos valstijose, faktiškai perbėgo į amerikiečių pusę ir tokių Ilarionovo yra pilna ir matyt, amerikiečiai supranta, kad įveikti Rusiją mūšio lauke yra faktiškai neįmanoma, dėl to jie dės visas pastangas, kad Rusiją suskaldyti iš vidaus. Kaip sakoma, atsiremti į penktąją koloną ir tam negailės pinigų, o pinigų jie turi tiek, kiek faktiškai reikia, nes jie jos kaip ir spausdina, pinigų yra tiek, kiek reikia. Dėl to faktiškai Rusijai išlikti yra
gana bus sunku ir vien to patriotizmo iš Rusijos visuomenės, nes Vladimiro Putino politika vis dėlto remia 70-80% Rusijos gyventojų, bus taip pat nelengva. Bet mums kas belieka, mums belieka tik stebėti tą situaciją ir melsti Dievą, kad Lietuva nebūtų įtraukta į taip vadinamą tą konfliktą tarp NATO ir Rusijos federacijos, kad nebūtų įtraukta į tą naują geopolitinį žemėlapio perbraižymą. Bet visi požymiai sako, kad vis dėlto amerikiečiai ir Britanija yra gerai paplanavusi į priekį. Ir globalistai ir jų analitiniai centrai visada planuoja ne metus ir ne du ir ne trys į priekį, jie planuoja 10 metų į priekį ir visas tas Lenkijos ekonominis pakilimas, visa ta Lenkijos konfrontacija su Vokietija, su Europos Sąjunga buvo suplanuotas iš anksto ir Lenkijai buvo auginami ir tebėra auginami kariniai raumenys. Ne šiaip sau, Lenkija tampa Europos hiena ir manau, kad Britanija su amerikiečiais tas globalistų sprendimų prieimimo centras vis dėlto dės ant stalo Lenkijos kortą. O kad būtų daugiau svorio, bus prie Lenkijos prijungta ir Lietuva dėl logistinių sprendimų. Ir mes taip pat matome, kaip viskas planuojama Lietuvoje, statomi kariniai miesteliai. Aš pasižiūrėjau krašto apsaugos ministerijos portale, ten yra aprašas visų statybų, statoma apie 20 kažkokių tai sandėlių, jie įvardyja tai sandėliais vediniams. Visa logistika yra jau turbūt suplanuota ir tai, kad Lietuvos administratoriai padidino karinį biudžetą, visa tai taip pat nėra atsitiktinumas. Viskas vyksta pagal tam tikrą metodiką. Tikslas yra kiek galima labiau susilpninti Rusiją ir galbūt prieš ją laimėti konvencinėme kare, tik tai konvencinėme, nes branduolinėme konflikte faktiškai nieko gero niekam nebus. Bet vis dėlto jie stato tą konfliktą konvenciniu būdu, plus penktoji kolona ir Rusijos išardymas iš vidaus. Tai va tokios naujienos, bet kaip minėjau įrašo pradžioje, Putinas aplankė Donbasą ir tai ženklas Rusijos elitui. O kaip bus artimiausiame mėnesyje, mes greitai pamatysime, ar bus tas Ukrainos taip reklamuojamas kontrapuolimas, ar jo nebus, ar jis bus nukeltas, ar bus Rusijos puolimas rimtesnis. Dabar vyksta žaidimas, faktiškai visi ten portalai pranešinėja, kas ką nori, bet iš tikro karo strategijoje niekada niekas neatskleidžia savo kortų. Tai tiek tada šiam kartui, ačiū, kad išklausėte ir tada iki kitų kartų.